сме суболот вече му плажај же има токи. Гангстери ташки. Ну токи нахуй. Што е аш, што е мало боба. Мир ти ше. Мир ти ше. Ой, блядь. А што ни ше ше кетури? Ше ше нули са што не? Две нас кетури ше ше. Погнали. Сейчас ко мне. Кам? Ай, ну, кур. Поглючно. Поглючно для того, что... Ну. Аштони шеши кетури, шеши нули за штони, и венс кетури шеши. Вай, вай, да слеп сова. Марина, ну-ка стремера, белая. Ме, су бобо жеджем, поки жеджема? Гангстери ташка салта. Гори сева. Гангстери ташка салта. Look, why did it? Aštuoni šeši keturi, šeši nulis aštuoni, vienas keturi šeši. Kodėl neskambina? Skambina. Alo. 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 Labas. Alo. Tai šnekiek čiučelą, na. Alo. Alo. Zdravo. Žaidžiu žaidimą gangsteriai.lt. Tai davai, ateik čia nusimauk trūsus, nacho, aš tai atkaposiu kaip žartvą. Ne, aš ten plaštas su formu nematau, nacho. Tai gerai, atvažiuok, kad ant dančio paimsi gaidį, nacho. Ant dančio tau paimsi? Tik kad tavo bobo kūno visai slapti. Vaslė suvedė. Tai kas tai yra, zaiki, tai alio. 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 Alio gaidį. Jokau, jis ant išnekė kažką, blėt, zaibal, na. Tai ką tu, bachai? Sėdžiu mašinoje ir žaidžiu internetinį žaidimą, gangsteriai.lt. Kaip spana? Alio. Alio. Ką tu? Sėdžiu. Žaidžiu žaidimą, gangsteriai.lt. O, kokį žaidimą? Ko tu pasakėjai? Kaip su Bobas sakas? Nieko, tai ką ant jį? Nepadūrės, a ne, a dar nežudė tu? Nu, šiandien jau 3 kartus mane mušė, bet dar nepadūrė. Nu, ačiū, kaip tau sakas, žinok? Ne, tai čia tokia šalis, žinai, kad čia, žinai, nu. Kas tu vėl? Gerai, viskas, viskas, ramiai. Normali ta Boba, blėt, pasakyti. Myliu aš kinu ir mušu, nu. Myliu ir mušu, sako, pizda. Nu, ką, o kas man aš drausiu? Nu, tai ką, jeigu myli, reiškia, nu, tipo, jeigu mušo, reiškia, myli, tai gerai. Būtent, nu. Nereikia, kad į ten skraustų ir nemušo. Nu, tai kramtai. Tai jau, juk už išliaupus nemušo, nu. Nu. O gal žaidi žaidimą gangsteriai.lt? Mes siūlom žaisti žaidimą gangsteriai.lt. Būtinai pažaisim. Nu, o ką, ne vyrai? Tai kaip sakas? Puikiai. Laimingi mes su Boba. Ir dar mums reikalinga. Davai tu, blėt, išsirašyk žaidimą, blėt, Gangsteriai LT, blėt, šmarą, nacho. Kas nachui? Ką tu pasakėjai? Džiaugiai. Iš kur tu esi? Nežinau. По-русскому говори, блядь. Иди ты нахуй. Алло. Алло. Кейпса
Bobas sakė. Puikiai laimingi esame. Nėlai, draugaujam ir tiek. Gal galėtum dar Bobą pašnekėti? Nu tai sakyk, kad nori šios. Sveiki. Labas. Labas. Sakyk, ką žaidė. Žaidžiu gangsterai.lt. Lorinai, gal bučkį duosiu panai? Duosiu bučkį man. Galiu duot man pohoną. Duosiu bučkį. Nu tai imt. Tai duosiu bučkį. Davė bučkį. Šonuoji. Alio. Nu, darova. Darova. Gali linkėjimus perduoti, braškį vagim. Linkėjimai braškių vagims nuo gangsteriai.lt žaidėjo. Na, dėka, seniai, ką žaidžiu? Nieko, sėdžiu žaidžiu žaidimą gangsteriai.lt. Nu, žaidės, gerai. Davai. Tai tavo prieš mėgį. Davai. Alio. Darovas, seniukas. Darovas. Šiuo visu, kai pačiuoji tą savo kurvą judą švarą, mano bydo, ką panėjusi? Neik, tu nežiūrėjau. Aš esi Kaviauskai, kaip ir galvos. Ne, šitas? Ar ne? Alio, ne, ne. Alio, alio. Alio. Dėl ko? Dėl ko? O ką žinau, na, tu, blėt, braškių vagina. Čiūkinkis, na, aš žaidžiu visą dieną šiandien žaidimą, gangsteriai.lt. Vai, pažėlė, linkėjimai, išbilėjimai, stop. Jo, blėt. Patraukti ranką, na, nereikti man. Hello. Kam tu gai? Dėl, sveikiu. Dabar į balą čia aukno. Ne, aš jums gerai. Dabar nežiūktų man, na. Ne, ramiai, ramiai, dabar... Sakyk, seninkė sirbėt za į balą, iškiau šnekiek, na. Aš tau sakau, blėt, palinkėk linkėjimų Ignalinai ir Kazicičio kaimui. Linkėjimų Ignalinai ir Pitucho kaimui, na. Klausimai, pasieši. Nu kada baigsi, blėt, į pasnestas braškės kinti, kad jis kaimuose savo. O kodėl, o tu žaidi gangsteriai.lt? Aš žaidžiu gangsteriai, bet aš nes dar neradau, na. O kai lygta tu lygio, e? 42. Alio. Alio. Alio, pituchy. Ką? Alio. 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 Sveikas, bratiš, pamatau čia visą stumą, su Google normaliai pašnekės, su tam vienintelį būrį. Nedarau, o tu pats žaidi gangsteriai.lt žaidimą? Bre, dar nežiūrėjau, bet žinok, senelį po tavęs jau planuoju. Šitą gerą įtaką tu man, broliukas, darai, na, šitą, tai galvoju, klausiu normalus, na, klausimo vienintelis iš tų buchelių būrų. Tai klaus kažką? Taip, ar čia, ką, manai, mes? Būtų pasikeitęs to gyvenimas, jeigu būtum nepradėjęs savo superžvaigždės karjeros, man. Nu, tai faktas, kad vėl kaifuočiau, nu. Kaifuočiau, nu. Garsiau, blėt, šiandien šnekiek, na, zaibal, blėt, pridėk į veidą prie mikrofono, nu. Čia, ja, kas, na, sazam, tai, na, humor, tu, to tau kūrė dantų neišbalgojau. Užstrigo laivas, pigi. Užstrigo laivas, vaik, tu, na, kur geras. Nu, seniai, pala, pasuk per kitą laivą, dabar pizda per jį laivas. Gabaitai baigės, bet... Kur paėmėš, kad čia baigės, na?